Sveiki, aš Vytas Šulskis iš Pasvalio pieno žvaigždžių, jūs žiūrite rubriką Pirmas kartas. Šiandien papasakosiu apie pirmą kartą, kaip aš išvykau į Libaną. Tai Libanas, turbūt niekam nepaslaptis, buvo didžiausias privalumas, buvo finansinis aspektas ir buvau nusprendęs, kad po sezono tikrai noriu išbandyti legionieriaus duoną ir tiesiog pasitaikė toks pasiūlymas, kurio negalėjau atsisakyti. Libano lyga tikrai yra daug pajėgesnė, negu žmonės galvoja. Tenais galimas trijų legionierių limitas, tai ima tikrai pajėgius legionierius, ypač komandos, kurios yra top trejate, jie ima žaidėjus, kurie yra žaidę NBA ar turi potencialo žaisti NBA. Ir pati lyga yra tikrai ganėtinai fiziška, kadangi libaniečiai yra tokie fiziniai, tikrai ganėtinai fiziškai stiprų žmonės, tai tie patys libaniečiai labai atiduoda visą savo širdį varžybų metu ir aukojas dėl kiekvieno kamalio. Na, Libanui tikrai toli iki Lietuvos, kadangi tikrai infrastruktūra nėra labai gerai išvystyta. Komandos nežino savo tvarkaraščio, netgi savaitę į priekį tau gali ateiti pasakyti, kad už 2 dienų tu žaisi prieš tą ir tą komandą, tu pasirodai varžybose. O teisėjų nėra, nes jie streikuoja, kadangi jiem nėra mokami atlyginimai. Tai tas tikrai buvo man keista, kadangi aš buvau įpratęs Lietuvos krepšinio lygoje, kad viskas yra, visas tvarkaraštis, viskas yra išdėstyta visam sezonui. O tenais to nebuvo. Ta kuriozinė situacija, kai žaidi varžybose ir salėje dingsta elektra ir visi tiesiog sėdi liktai niekur nieko, man tai buvo toks kaip mini šokas. Tai tikrai galiu pasakyti, kad Lietuvos krepšinio lyga yra pažengusi žymiai labiau negu Libano krepšinis. Patirtis tikrai buvo įdomi, tikrai mane nustebino žmonių šiltumas, pati šalis tikrai yra graži ir maistas skanus, žmonės malonus. Tiesiog tas krepšinio aspektas buvo tikrai nekoks. Kad jau pažiūrėjote šitą video iki galo, sekite BetSafe LKL YouTube'e, Facebook'e ir Instagram'e.